pasitarimą dėl susidariusios situacijos ir sklandaus Seimo darbo tolimesnio organizavimo. Aptarėme kelis svarbiausius dalykus. Visų pirma, kaip sumažinti ir valdyti rizikas dėl Seimo narių sveikatos. Nutarėme, kad bus numatyta labai konkreti ir aiški tvarka, kaip Seimo nariai galėtų būti kas savaitę testuojami. Jau šiandieną daliai Seimo narių bus sudaryta galimybė testuotis. Pirmadienį bus sudaryta galimybė šalia Seimo rūmų vėlgi atlikti testus visiems Seimo nariams. Tam, kad užtikrintume, jog užsikrėtusieji Seimo nariai, tie, kurie nejaučia simptomų, nebūtų Seimo salėje. Kitas dalykas, apie kurį kalbėjome, taip pat ir apie tam tikras priemonės, kurių galėtume imtis papildomų saugumo priemonių Seimo salėje, tai kaip ir tam tikrų pertvarų pastatymą tarp stalų, rekomendacija Seimo nariams nesibūriuoti, mažiau judėti Seimo salėje ir tokiu būdu dar sumažinti riziką apsikrėsti ar apkrėsti kitus. Kitas svarbus aspektas, apie kurį daug kalbėjome, buvo nuotolinio darbo organizavimas. Ir šioje srityje akivaizdu, kad reikia greitų sprendimų. Sutarėme, kad pratęsime visas reikalingas procedūras dėl nuotolinio darbo. Ir pirmadienį ryte esame numatę 8 val. Ryto oficialų valdybos posėdį, kuriame bus pateikti konkretus projektai dėl perėjimo prie nuotolinio darbo. Žinoma, šis perėjimas gali šiek tiek užtrukti, jei komitetų ar komisijų atveju toks darbas jau vyksta dabar ir jis yra visiškai saugus. Tai kalbant apie darbą balsavimus Seimo sesijos metu, Seimo posėdžių salėje, ten yra tiek techninių aspektų, nemažai tiek teisinių, bet šis darbas jau vyksta ir pirmadienį priimsime reikalingus formalius sprendimus, kad paspartintume tą perėjimą ir sudarytume visas reikalingas sąlygas. Ačiū Seimo pirmininkiai. Ar būtų klausimų? Milena, prašau. Sveiki, iš naujienų agentūros BNS, Milena Andrukaitytė. Du klausimus turiu. Ar tai, kad Seimo nariai galės tikrintis prie Seimo, ar tai reiškia, kad bus mobilus Seimo punktas teigiamas prie Seimo? Ir kitas klausimas, jūs priimsit pirmadienį oficialius sprendimus dėl greitesnio perėjimo prie nuotolinio darbo. Kokie tai gali būti sprendimai? Ar įmanoma perėti, tarkim, statuto nepakeičiant? Kokie tie sprendimai bus tikslai? Ačiū, taip, viena iš galimybių, kad būtų mobilus punktas prie Seimo, bet čia reikėtų adresuoti tą klausimą kanceliarijai. Jie derina šį optimalų sprendimą su nacionalinės visuomenės sveikatos centru ir manau, kad artimiausiu laiku tie sprendimai bus priimti. Kalbant apie statuto pakeitimo būtinybę, taip, statutą būtina keisti ir čia, aišku, yra galimybė, kad bus šiek tiek apsunkintas tas pakeitimas, nes žinome, kad grupė Seimo narių jau kreipėsi dėl ekspertinės išvados šiam statuto pakeitimui. Na, tai yra vienas iš būdų, kaip stabdyti vieną ar kitą projektą priėmimą, bet manau, kad visgi puikiai suprasdami, kad mūsų bendras tikslas yra užtikrinti nepertraukiamą parlamento darbą, vėlgi bandysime įtikinti kolegas, kad tokie pakeitimai yra reikalingi tam, kad užtikrintume sklandų Seimo darbą. Turime klausimą iš TV3 žinių. Eglė Šepetytė klausė. Ar atsiras valstiečiams 7-asis Seimo vicepirmininko postas, jei taip, kada? Ir ar tai reiškia, kad valdantieji pripažįsta, kad padarė klaidą, nepaskirdami Norkienės? Ačiū iš klausimą. Vakar nemažai buvo aistrų ir kalbų apie tai, kokie galėtų būti dabar žingsniai valstiečių žaliųjų seniūnui, frakcijos seniūnui paskelbus apie pasitraukimą iš Seimo.
Aš norėčiau pabrėžti, kad mūsų galimi veiksmai ar, tarkime, pokalbiai, kurie dabar jau vyksta su frakcijų atstovais, tame tarpe ir su didžiosios opozicinės frakcijos atstovais, jie nėra susiję su šiomis pakankamai emocingomis, su šiais pakankamai emocingais pareiškimais. Bet akivaizdu, kad nepavykstant šiai didžiai opoziciniai frakcijai užsitikrinti savo atstovo valdyboje per opozicijos lyderio išrinkimą, na, iškyla problema, kad jie neturi savo atstovo valdyboje ir galima būtų svarstyti ir apie tokį sprendimą. Bet manau, kad kitos savaitės pradžioje pasikalbėję su naujaisiais šios frakcijos lyderiais, mes sprendimą surasime. Taip pat Eglė Šepetytė klausė, kokių turite žinių, ar neužsikrėtė daugiau Seimo narių, kaip jaučiatės pati, ar nejaučiate atsakomybės už tai, kad Seimo nariai vis dar tinkamai nesisaugo, net ir šiandien dalis komitetų dirba gyvai, o frakcijų komitetų nariai neseniai būrėsi ir atšvesti vaišinosi tortais. Na, visų pirma, kiek žinau iš frakcijos kolegų, tai išskyrus Joną Varkalį, Viktorą Pranckietį ir dabar mane, visų kitų frakcijos narių testai buvo testų atsakymai neigiami, sergančiųjų nepadaugėjo, užsikrėtusių nepadaugėjo ir tikiuosi, kad taip ir liks. Kalbant apie Seimo narių darbą ir tai, kad ir šiandieną jie dirba, na, tai yra normalu, kiekvienas Seimo narys, kuris ateina į darbą, manau, tai daro įvertinės aplinkybės ir įvertinės, ar turėjo, ar neturėjo aukštos rizikos kontaktą. Tokias rekomendacijas mums yra suteikę ir sveikatos ekspertai, ir taip pat jos yra suderintos ir su Seimo kanceliarija. Beje, šiandien mūsų pasitarimo metu sutarėme, kad bus dar sukonkretintos tos rekomendacijos, jei dar visgi kyla klausimų ar patiems Seimo nariams, ar žiniasklaidos atstovams, ar visuomeniai, kad jokių dviprasmybių neliktų. Tai manau, kad, na, vėlgi pabrėšiu, kad labai pasitikiu Seimo narių atsakingumu ir gebėjimu įvertinti, ar jie turėjo aukštos rizikos kontaktą ar ne, o liberalų sąjūdžio frakcijoje visi, kas yra darbe, yra sveiki. Tai panašu, kad daugiau klausimų nebeturime. Ačiū Jums labai už visą informaciją.